Ir aišku, kad kai prasidėjo karas ir kai paaiškėjo, kad, sakykime, taip natas tradicinės elitas biški pasimovi, iškart sukrūdo tie, kurie mato save perėmėjais. Aha. Tik aišku, nereikia manyti, kad Prigožinas gali būti perėmėjai. Čia neturėkime iliuzijų. Jisai tiek Prigožinas, tiek šitas Sadaryrovas, jie yra Putino asmeninės kreatūros. Aha. Lygiai kaip ir šitas Patrošovas, kuris yra Nazgvardijos vadas. Ne, tai aš Zolotovas. Ai, Zolotovas, atsiprašau, mm -hmm. Zolotovas. Bet kur yra niuansai, kiek, kuo skiriasi, pavyzdžiui, Zolotovas nuo Prigožino ir Kadyrovą. Zolotovas yra teisėtas. Mm -hmm. Jis yra kariškis, paskirtas mm -hmm. į oficialiai sukurtų dalinių postą ir tiek jisai, tiek jo pavaldiniai jie veikia Rusijos įstatymų rėmose. Mm -hmm. Tuo tarpu tiek šitas Kadyrovas. Tiek ypatingai prigožinas, jie yra vienas pusiau teisėtas, kitas visiškai neteisėtas. Mhm. Kadyrovas jisai kaip, nu, jisai formaliai Češienijos ten tas prezidentas, kaip ten jį vadina, bet jisai turi kart blanš, iš esmės daryti ką nori Rusijoje. Kol, kol gyvas Putinas. Taip, kol gyvas Putinas. Tai yra, jie pirmiausia, va, jie gauna pinigus didžiulius, nu, turi iš esmės duoklį, jie moka Putinas. O, šalia to, jie, o, čečienai Rusijoje yra nebaudžiami. Mhm. Trasoje jie ten gali, žinai, muštirusus, gali juos ir užmušti, žinai, gali tyčiotis, gali viešai šaipytis, gali galiausiai nuovat kareivius rusus subrandyti, atsiprašinėti už pakalidulkint. Mhm. Bet jiems visas tas dalykas yra atleidžiama, jeigu ten karinė prokuratūra nedaug dėvė užvada bylą, tai steigiai paskui atšaukia, žinai, nes jie yra neliečiami. Prasme, jie veikia už įstatymo ribų ir tuo yra parodoma, kad jie yra val, reali valdžia. Nes Rusijoje yra kaip. Pat, kadangi Rusijoje įstatymai yra rašyti ne valdžiai, o paprastiem žmonėm, tai jeigu tu gali sauliaisti demonstratyviai nesilaikyti įstatymų, vadinasi, tu esi tikroji valdžia. Uh -huh. Ir šią prasme, Prigožinas Krūsis yra absoliučiai nelegalus. Jis ir demonstradė rodo, kad aš esu tikroji valdžia, aš esu Putino įgaliotinis, kadangi žiūrėk, pirmiausia, pats Wagneris ir jo veikla Rusijoje yra draudžiami. Pagal jų įstatymus, net pačiu taip. Pagal Rusijos įstatymus tokių karinių korporacijų kaip Wagneris būti negali, tai nusikalstama. Antras dalykas, Zekų varbavimas kuris vyksta žadant jiems laisvę po to. Tai vėlgi yra neteisėta. Tiek verbavimas yra neteisėtas, tiek prigožino pažadai paleisti juos į laisvę yra neteisėti, tiek pastas jų išleidimas į laisvę yra neteisėtas. Nes jisai daroma prieš įstatymus, nes joks prigožinas, joksai Vagneris neturi teisės nei imti zekus iš lagerio, nei išleisti juos į laisvę. Dama. Ir bet kuris prokuroras, suprantti, jeigu gaus komandą iš viršaus, gali juos visus sugauti, susodinti, suprantti ir sunaikinti. Mhm. Vėlgi, kai uh, prigožinė sako, kad mes turime savo tankus, savo artilleriją, savo aviaciją, palauk, nu kada Rusijoje privačiai kontorai galima turėti suprantį artilleriją, aviaciją ir tankus? Mhm. Iš kur jie juos ima? Jie jas duoda, suprantti, bet jie, jie gauna juos neteisėti. Mhm. Ir šią prasme, prigožinas yra absoliučiai priklausomas nuo Putino valios ir malonės. Putinas pasako, prigožinas mane už Kniso, viskas, sekančią dieną supranti. Jie bus apsupti, nuginkluoti ir labai džiaugsis, jeigu jiems leis supranti bėgti Ukrainiečių apkasų be ginklėms. O draugas spės nubėgti iš šitą. Nes jis yra niekas. Bet tuo pačiu metu jie yra, šiuo metu yra jai viskas. Ir Prigožinas leido, leido savo viešai tyčiotis iš kariuomenės vadovybės, jis leido savo tada aiškinti, kokį ten generolą išvykti, kokį ne. Ta pati darė Kadyrovas. Mhm. Ir va čia yra pats įdomiausias klausimas, į kurį mes neturime atsakymo niekas. Mes galim tik spėlioti. Aš tas vadinamastratyvus Prigožino ir Kadyrovo paniekinimas paskrentų tuos generolus, iš kurių jie tyčiojosi, suprant, į naujas aukštas pareigas, padarant juos de facto jų vadais. Mm. Ar tai buvo Putino iniciatyva asmeninė? Ar tai buvo Putino sprendimas po to, kai pasiekė jo generolai? Mes šito nežinom. Mm. Jeigu tai buvo Putino sprendimas, jis, tai, tai reiškia, kad jis yra genialus manipuliatorius, kai jis iš pačių įsitino generolus, leisdamas kažkokiam tai niekam pradėti jam ko neįveidas pjaudyti. Mm. Ir po to paėmė supranti ir pasakė, nu vyra, dabar kaip jūs jos dulkint. Na žiūrėk. Juk šitas, šitas Surovikinas buvo, nu vos ne, bent jau Prigožinas, taip vaizdau, čia vos ne jo, jo statytinis. Mm. O Surovikinas yra nuostabus, jį gyria Prigožinas, jį gyri šitas Kadyrovas, o ten tas Lapinas, kuris anksčiau vadovavo, tai yra tuščia vieta, žinai, Gerasimovas ten irgi durų nori ir suprinti, iš vis kariuomenė yra nieko nesugamintis, mes čia vienas Vagneris kariauja, eina kartu su Vagneriu, žinai, šitie Ahmadai. Ir dabar labas rytas. Surovikinas demonstratyviai supranti pervedamas į Gerasimo pavaduotojus, nors jų laipsnis turėjo galbūt vienodas, jie buvo armijos generolai. Vieno, Vienodai ant pečiai. Ir čia vadinasi, kuris aukščiau, kuris žemiau, o čia jau yra tik tai valdžios sprendimas, kuris parodo jiems vietas. Gerasimas vadinasi, gauna pilną valdžią absoliučiai visiems bei, bei šimties, o Lapinas, tas, iš kurio viešai atvirai tyšojasi. Jisai tampa sausumos pajėgų štabo vyriausiojo štabo viršininku. Tai yra žmogum, kuris tiesiogiai atsakų už aprūpinimą. Mhm. Ir formavimą, nu kaip ten šalyje mobilizuotųjų formavimą, bet tame tarpe ir aprūpinimas sausumos pajėgų visom ginkluotėm ir kitais dalykais. Lapinas spres, ar prigožinas gaus tuos tankus, kuriais jisai gyrėsi, ar netrukoji tankus jis galbūt ir turi. Bet ar tie tankai gaus degalų šaudmenų? Ja. Čia jau suprantantį bus generolų reikalas. Mhm. Tai jeigu, sakau, jeigu Putinas šitą dalyką padarė pas, tiesiog iš pažių leidų vygiam iškilti, nusodino generolus, paskui leidų generolam tuos nusodinti ir abipusės e, yra dabar vieni dėkingi, kiti, maždaug, e, e, kiti bijo supranti. Bet jeigu, supranti, pas Putiną atėjo generolai ir po to jis nu, taip nusprendė, o čia ir tada yra labai įdomu. O generolai tą dalyką padaryti gali. Nes aš jau esu e, e, sakęs. Bet pasikartotinkus dalykus yra e, sveika. Rusijoje galutinis sprendėjas, e, kieno bus valdžia, yra kariuomenės rankos, generolų rankos. Visais mhm. laikais. Ar tai buvo, saprant, prie e, vokiečių cerų, kada visos Jekaterinos ir, ir visi kiti sėsdavo į sostus gvardijos valia, manęs duodami e, gvardiešiams ypatingas privilegijas. Ar tai buvo prie šitos, prie bolševikų, kada iš esmės, tarkim, bolševikų išlikimas ir jų valdžios pergalė pilietiniam kare nusisprendė po to, kai didžioji dalis karininkijos ir dalis generalitėto iš esmės perėjo bolševikų pusę. Nežinai, čia tie visi išreklamuoti į sovietinės propagandos.